Dabar pasimokysime gesinti stygas, ar ne? Kada mes mušam per stygas ir su nykščiu iš karto užgesinam. Praktiškai neleidžiam stygam skambėti, taip vadinamas pičikato. Matot, aš braukiu su pirštais ir su nykščiu, ne? Neleidžiu jam nei kiek praskambėti. Ir žiūrėkit, kad nykštis atsidurtų vietoje, už tai dirbam tik tai su riešu. Ne, jeigu dirbsi su ranka, tai dažnai nueis ir nespėsit užgesinti kažkokių bosinių stygų ar apatinių ir jos skambės. Ne, nykštis, nusimatot iš pradžių nykščio pastatymą ir pirštas grojam. Šitas judesys naudojamas ir įvairiuose ritmuose, kada mes grojame ritmą ir va, galim per vidurį daryti akcentą užgesindami stygą. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.